Pusryčiai į lovą. Again. Kadangi vakar naktį grįžom labai vėlai ir nelabai sugebėjau išsimiegoti, tai ekstra pagalba. Kai aš keliauju, visą laiką mėgstu plaut kojines. Vienas kama čia. Kitas kama čia. Ar galvojant televizorius pakalbėti? Kadangi liko vietas ant televizorius. Nu, bet man taip geriau, ką man daryti. Tada nereikia dėti 75 kojinių kiekvienai dienai po dvi poras ar tris. Trečia diena New York'e. O Jėzų, kiek žmonių. Atėjom prie Wall Street'o bulius. Nežinau, ar aš iki ten nueisiu, bet bent jau bulius matys. Radom prabangę vietą pietums. Ant laiko. Jūsų avokado salotas. Kaip reikėtų? Čia gal jo lapenų yra pripjaustyta. Labai gaila pasikeisti, bet nu ką darysi? Nepataikom. Thank you. Mes jau top of the rock. Bet truputį rūkas matau yra. Vakaro ritualai. Auksinės lūpos. Čia policininkai. Oi. Iški dar raštinius. Leidžiamės į apačią sutikti su mano dėdė, kuris atvažiavo iš Čikagos. Dėdės šeimyną nusivedėm į mūsų mėgstamą kavinę, pasiėmė maistą išsinešimui ir dabar pakeliu į centrinį parką. Ai, dar pasiėmėm kavos. Čia Marčius, ten mano dėdė. O čia dėdė žmona ir dukra. Indrė ir Gabrielė. Nu, dabar atsirinkim. Dabar jo, atsirinkim kas kur. Jo. Ačiū. Prašau. Pasistiprinsim ir keliausim toliau. Skanaus. You got tickets? Yeah. Where do you want to go, uptown or downtown? Downtown. Einam į viršų. Svarbu į vandenį kamerą. Neiškiškai. Dabar praplauksime pro Laisvės statulą. Šitas keltas yra nemokamas. Tai jeigu ką, žinokit, kad New York yra tokia galimybė. Pamatyti Laisvės statulą ir nemokėti pinigų. Viduje yra McDonald's, ne? Šiandien yra penkta diena New York. Trečiadienis, ketvirtadienis, penktadienis, šeštadienis, sekmadienis. Čia mūsų faina padavėja. Nu, tu prašau. Ok. Rauginta agurka. Su kava labai gerai. Oi, ne. Čia marinuota. Nuomosimės dviračius ir važiuosim čia. Ai, kaip išsigandau, kur kamera? O kad rankos atidzin. Bike sign right there? Yeah. Okay, yeah. Bike rental. I'll stop. Okay. For us. Gentlemen, I'll be back. Thank you. I'm a traffic stop. Yes. Google Maps in my yes. head. Everything. Jack of all trades. Okay. Do
Paskutinė diena Niujorke. Nu, prieš paskutinę, bet jau rytoj nebelabai ką spėsim pamatyti, nes iki 12 turim išsičekinti iš viešbučio ir tada mums skrydis yra 6.45 kažkur. Tai va, kol nuvažiuosim, kol ką, tai nenorim užstrikti kur nors. O paskutiniai dienai Ariana Grande įvaizdis. Bet tikrai panaši, nu? Ariana Grande balta. Nu, bet jin tokia mula, nu tokia. Šiandien važiuojam į Brukliną. O tada dar jeigu spėsim, nes šiaip visai geras oras. Dar aplankysim vieną paplūdimį. Kaip jisai vadinasi? Tuoj pasakysiu, kaip vadinasi. Kūniai paplūdimys. Tai ten ir važiuosim. Nu, varom greičiau. Nu, gerai, varom, varom. New York ir jums šiais. Full outfit'as. Va. Va. Viskas galime eiti. Praeitą kartą dėl blizgančio sijono, dabar dėl blizgančių kelnių žmonės žiūrės. Ir čia toks geras oras. Vakar šalta buvo, šiandien buvo visai normaliai. Nespėjau namie pavalgyti, nes filmavausi ir fotografavausi. Tai tik tai atvažiavome į Brukliną ir noriu... Dėl ko nespėjau? Tai sakau, nes fotografavausi. Galvoju gal imti šitą. Nu va, pietus. Čia gal man sumuštinis. O, vaikeli. O tai filmuoji? Mhm. Pirmas Bruklino sumuštinis. Nenori tikrai? Nebent paragauti iš. Paragauti. Mes iš čia atvažiavom į čia. Atlanto vandenynų. Kaip man čia patinka. O, Jėzų. Aš nežinau, ar aš noriu. Aš tavęs neklausiu. Žiūrėk, žiūrėk, žiūrėk. No. Žiūrėk. O, eik tu. Yeah, you guys do YouTube? Sorry, no. No. Nes užsidaro už valandos šitas parkas, kaip bijau. Čia. Ok. Ta prasme, buvo taip baisu. Aš dar dabar koju biškinį jaučiu. Tau čia kaip normaliai? Man šposina va, kaip tik pasitaisė. Ar klausė, ar užkimau, tai taip. Aš biškutė, dabar kalbėsiu kažkaip kitaip. Nebenori tą kitą, viską žinau. Einam į kitą ir va, užsidarys tuoj. Žiauru. Jeigu jau užbaigti paskutinę dieną Niujorke, tai reikia šitaip. O dabar antras dublis. Eisim ten. Šitas bus dar baisesnis negu anas buvo. Mes buvom ten. Aš net verkiu. Kibai. Šitas buvo žymiai baisesnis. Aš vis dar verkiu. Aš nesu ekstremalių va tokių gerbėja, bet šiaip rekomenduoju. Jo, reikia užbaigti va taip kelionę į Niujorką. Su ašura makise. Aš užsimerkus, man tas laimingas. Thank you. Gyvas? Gyvas. Jam tai viskas normaliai. Po atrakcionų nusprendėm, kad esam labai alkani. Tai sugalvojom paskutinę dieną pirmą kartą suvalgyti hotdogą. Garsiausi hotdogai Amerikoje. Čia garsiausi hotdogai Amerikoje. Taip, čia vyksta hotdogų valgymo čempionatas. Jo, tiksliai mes matėm reklamą, tai čia vyksta hotdogų valgymo čempionatas. Tai paragausim. Aš sakiau cheese fries ir cheese dog, o Matas išsisakė cheese dog ir bacon cheese fries. Labai amerikietiškai. Šiuo pasilgus veiko maisto. Pasakė, jau pirkiam šią toliau amerikietišką hotdogą. Ir sporto salę jau noriu vėl. Nelabai man tokia. Ne mano skonio. Trenerio linkėjimai. Bruklino tiltas. Nerealiai gražu.
nemokus. Ir aš dar norėjau pasakyti, nemokamai. Taip, nemokamai. Kas sakė, kad reikia daug šaipų, tai iš tikrųjų ne. Čia galima ir pigiau prasakyti. Nemokamai nuplaukti galite laisvę statulą pamatyti, Brooklyn'ą, Bridge'ą, viską. Jo, taip, kad tikrai siūlau visiem pamatyti, visiem aplankyti ir nebijot šitų kainų. Greitai ir vėl susitiksim. O kur? New York. Namie. Lietuvoj. Čiao. Dabar reikia pasakyti goodbye, Amerika. Kokia goodbye? Su ašu namakysiu. Tai ne, baig. Nu, tai... Ar čia galėjau dėsiu? Nu, jau galėdėsiu, jo. Goodbye, Amerika.